Daugelis Darėm. pagalvo, kad pas Zidas dabar kišenėje atsirado porą tūkstančių eurų, žinai, už tą paminėjimą. Jo, jo, grinai. Blema, netelpa pinigai, reikia sakyti. Tiek pinigų nusipirkau tokį šūdą. Pats nerealiausias dalykas, koks gali tik atsitikti žmogaus gyvenime. Tai yra nepakartojamas jausmas ir manau, pats žmogus tik turi pajus, kad suprast, ką tai reiškia. Sutinku pilnai ir nenoriu daugiau apie tai diskutuoti. Tu visą buvai toksai netrovus. Visą buvai toksai, sakykime, iškalbus, labas, sės, papabės. Žinai, tas iškalbingumas nuo nuotaikos priklauso. Žinai. Nuo nuotaikos, nuo emocijų, nuo minčių. Pavyzdžiui, šią akimirką pas mane gyvenimo kaip ir viskas gerai, žinai, viskas tvarkingai, mintis švarios, tvarkingai. Žinai. Bet būna tokių nuotaikų, tokių dienų, kur tu negali nieko pakalbėti, nieko protingo, užsikirtinėjai, nes mintis yra visiškai kitur. Žinai. Tai tas, manau, labai jaučiasi. O taksifai, kur darėm, nu, tai įpranti per laiką. Įpranti per laiką ir, manau, viskas natūraliai pradeda darytis, jaustis. Ir tos kameros, tu net nepastebi tokių kamerų. Pripratai prie to dėmesio? Pats, žinai, lambą pirkau dėl reklamos. Netikėjau, kad jos bus ant tiek daug, žinai. Aš dėl visų pikto sakau, formatas tu žinai. Jo, jo. Kalbam, nieko nekarpam. Jo, jo, faktas, okay. Faktas, jo. Kaip visada, jo. Jau antras. Jo. Labas, jeigu tave lygiai taip pat, kaip ir mane užkniso vien tik tai teoriniai seminarai ir tu norėtum praktinių žinių, tai reiškia, šita informacija yra skirta būtent tau. Spalio 13-14 dienomis Litexpo rūmuose aš organizuoju 2 dienų praktinės dirbtuvės, workshopą Business Accelerator 2018. 2 dienos, 9 lektoriai, maksimum naudos. Visa informacija bax.lt. Spalio 13-14. Vilnius. Litexpo rūmai. 2 dienų didžiausia verslo konferencija. Business Accelerator 2018. 2 dienos. 9 lektoriai. Savo srities profesionalai. Tik praktinės žinios. Tu negali to praleisti. Visa informacija bax.lt. Kiek porą metų praėjimo? Pusantrų, praeitų metų sausio mėnesį. Atrodo, kad jau 10 metų praėjo. Bremba, kaip greitai bėga laikas ir nesuprasi, jisai iš vienos pusės greitai bėga, iš kitos pusės tiek daug laiko atrodo praėjo, tik tai ten, žinai, mėno, šitą vasarą man tokie, tiek daug, wow, wow, jo, kai gerai tiek visko daug, tai wow. Kaip ir iš pusantrų metų sėdėjom, žinai, buvo visiškai kitos mėnesis, dabar dar kitos, bet esmė liko ta pati. Tai jo, tai to dėmesio tiek buvo daug, kad jau tikrai pavargau. Tai kažką minimaliai reikės keisti. Papasakok, klausyk, nu, faktas, kad reikės pasiknaisti, žinai, po nemalonės temas, bet aš manau, kad reikia visų pirma duoti tau papasakot savo pusę, savo istoriją, nes tai, kas yra skelbiama žiniasklaidoje, ten, sakykime, sugedusi telefono principu, viena informacija yra per 3 šaltinius užkreipama, ir ten gandai įvairūs, nu, visiškas jobalas gaunasi. Dabar rugpjūčio vidurys. Papasakok, kaip dabar jauties. Prieš tai pasakyk, kad gerai jauties, viskas susitvarkė. Visai nesiniai vis įvairiausiai tie skandalai. Knisas ir žmonės po tavo, žinai, nešvarius drabužius, po tavo šeimą, po, žinai, po tavo, ten sakykim, iš šono nuėjimą, dar kažką. Papasakok savo istoriją, kaip iš tikro buvo, nes žinau, kad ten buvo primuluota. Faktas, kad kiekvienas turi savo nuomonę, žinai, ir teisinasi tai kalti. Tai aš per daug nenoriu ten lysti į detalę, žinai, nenoriu per daug, žinai, apskritai viešinti savo šeimos reikalų, bet visi klystam, visi darom savo klaidų, o žiniasklaida to naudojasi. Jam pasakai vieną, jie parašo kitą, pasakai, parašo dar kažką specialiai dadeda, kad, tarkim, dar kitą pusę pasakytų dar vienai, tada išpučia dar kažką ir gaunasi tas, kas gaunasi. Jam naudinga. Bet aš mačiau, kad jie netgi sponsored postus darė Facebook'e, reklamą leido būtent ant tavo postų. 15 minučių, jeigu aš neklystu. Ir Delfis, man atrodo. Visi, kas netingė.
Bet tu žinai tą variją, kad geriausia duoti intervą, tai tave kažkas kalbina, žinai, nu, tipo, ir įsirašinėja, ne video interviu. Tai tu savo diktofoną arba telefoną įjungi, tipo, ir viskas, ir yra viskas įrašinėjama. Jeigu jie ten kažką iš konteksto, žinai, ištraukia, tai jeigu ką, galėsi visą, žinai, įrašą, jeigu ką, tipo, hebra. Va tai buvo iš tikrųjų, ką jūs ten ištraukėt, žinai, ir kaip jūs ten viskas sustatėt, nu, čia jūsų reikalas, bet štai kaip buvo, žinai, iš tikrųjų. Dabar jau žinau. Bet tai nėra pasiteisinimas. Aš manau, kad visada reikia, žinai, pasakyti bent jau vieną savo arba repliką arba atsakymą kažkokį, tai nes iš vienos pusės tai gaunasi tiesiog pulimas ir viskas. Iš kitos pusės tu pats savo gyvenimą rodai gan smarkiai Instagram'e. Tai čia, žinai, taip ir pasakysi, nelabai ir pasakysi, kad jie nelabai jauk nesasi patys, nes tu ir pats nemažai rodai, žinai. Faktas. Tai va, tai visi darom klaidų. Faktas, kad ir iš mano pusės buvo padaryta klaidų tam tikrų. Liečiant ties žiniasklaidą, ties santykiais. Bet klaidas yra tam, kad ties taisyt. Tai pas dabar... pasakyk, kad praėjo pusantrų metų. Per pusantrų metų tu susitokiai ir pas tave gimė dukra, pusmetis dukrai. Papasakot, koks jausmas? Ko gero, neįmanoma nupasakot to jausmą, bet vaiko gimimas yra pats nerealiausias dalykas, koks gali tik atsitikti žmogaus gyvenime. Tai yra nepakartojamas jausmas ir, manau, pats žmogus tik turi pajust, kad suprast, ką tai reiškia. Kol pas te negimė vaikai, tu nesuprasi, ką tai reiškia. Tai, manau, linkiu, nemanau, linkiu visiems tai patirti. Bet tai pasitenkinimas, malonumas, kaifas, kažkoks tarsi achievementas, žinai, kad tipo, wow, tapau tėvų. Viskas viename, žinok. Tu kaip paėmė tą vaiką į rankas, tu negali patikėti. Tiesiog, atrodo, tu nesupranti, kas vyksta apskritai, žinai. Tiesiog euforija ir sustoja laikas. Supranti, kad va čia yra laimė, žinai. O ne kažkokia mašina, pinigai, nekilnojamas turtas, tuo neperteiksi. Toks įvykis gyvenime yra nerealu. Tu pats Facebook'e rašėjai ir postą darėjai, žinai, apie savo žmoną, kad norėtum grįžti, kad, žinai, jinai ten pati geriausia ir taip toliau, ir su vaiku vis nuotraukas dedi. Išėjimą grįžti. Žinai, nenoriu skubėt, nes nežinau, kas vėl gali atsitikti, žinai, bet labai tikiuosi, labai to noriu ir dedu pastangas, kad tai įvyktų ko greičiau. Papasakau, kaip tave visą vasarą. Mes vakar su tavim, kada sėdėjom pietavom, tu žinai, papasakau, kad šitą vasarą buvo labai keista iš įvairiausių aspektų. Ir apie įvairiausią šantažą, žinai, papasakok apie tai, kad žmonės, žinai, žinotų, girdėtų, kad tokie dalykai yra daromi iki šiol Lietuvoje, sakykim, kitam lygmenį, jeigu ten 90-ais metais buvo reketas vienoks, dabar jisai yra kitoks, jisai labiau toks digital. Papasakok savo istoriją, kas ten buvo. Daug kas žino, kad mano viena iš veiklų yra kriptovaliutos, tai žmonės, jeigu turi kažkokį kompromatą ar ką, kai kurie žmonės, ne visi, aišku, bando mane reketuot legaliu būdu. Kažkokią nuotrauką nufotografuoja, dar kažką rašo e-mailą, naglai, turiu tokią ir tokią nuotrauką. Pavyzdžiui, žaidžiau tenisą, buvo mano teniso treneriai, kaip pavyzdys. Jeigu gal ir taip nebuvo, bet kaip pavyzdys. Arba sėdžiu vakarieniauju su draugo panele ar žmona. Mane nufotkina iš tam tikro kurso, tempo ir... Sako, va, turiu tokį ir tokią nuotrauką, tu čia su kažkokia moteriam, jeigu nenori, kad į viešumą išeitų, pervės man tiek ir tiek bitcoin. Nu, tai ką aš galiu pasakyti? Bet skamba, žinai, kad iš vienos pusės skamba, tarsi tu esi toks, žinai, baltas ir pakuotas ir tarsi visi kažko iš tavęs nori. Taip yra iš tikrųjų, ar vis bandai, žinai, nuo kažko atsiriboti ir nepripažinti dar didesnių kažkokių tai savo padarytų klaidų? Ar iš tikrųjų buvo draugė arba draugo žmona, ar iš tikrųjų buvo ten kažkas, sakykime, iš artimesnio rato? Žiūrėk, ne, kaip aš norėjau pasakyti, tai nesmė, žinai, ar draugė, ar kažkas, tarkim, mano kažkoje simpatija nauja, čia nesmė. Ta prasme, nu... Teoriškai čia niekino reikalo, niekino pisalo. Jo, tai vat būtent aš tą ir noriu pasakyti. Čia ar žmonos draugė, ar mano draugo žmona, ar ten mano brolio draugė. Tai, manau, esmės nekeičia. Ar ten mano sesuo, kaip pavyzdys, žinai, kurios aš neturiu dalės. Tai man atrodo, kad tokiam dalykam nėra pasiteis. Tai visas pastangas dadu, kad tokių žmonės surast ir kad teisybė būtų teisybė.
Būdavo nors vienas sėkmingas atvejis? Ne. Niekada? Žinok, teisėsauga labai, labai lėtai reaguoja tokius dalykus. Kiek kariavo, kiek badėjau pastangų, tai parašai skundą Lietuvoje, ten susieka kažkokį IP, rašyk skundą į JAV, į Ameriką, bla bla bla, tada jėdos atsakymą, nu ir toks. Kova su vėjo malundis. Tiesiog, aš nesuprantu, kaip taip. Tai reiškia, visi mes galim tą daryti. Nu, teoriškai taip. Tai, manau, kol ir įrodymų negali būti. Neturi būti. Jo, nes jie gaus kripto, jie tiesiog tarsi neatsiūs šitų nuotraukų. Tai va. Viskas. Tai va, tai patarimas visiems. Nesileiskite šantažuojant. Nes jeigu vieną kartą sumokėsit, mokėsit ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą. Papasakok apie tavo pykčius, barnius ir iš visko, kokie yra santykiai su teisėsauga. Nuo 0 iki 300, važiavimas iki Kauno, labai greitai. Nežinau, iš tikrųjų, tai yra tiesiog reklaminiai triukai. Nesuprantu. Man patinka tavo atvirumas. Nesuprantu iš tikrųjų, kaip įmanoma iš to išspausti tokį burbulą. Aš nežinau, čia tikriausiai heiteriai siunčia policiją, policija privalo apklausti mane. Tai tiesiog jie mane apklausė draugiškai, mes pasijuokėm ir viskas baigta to būna. Tai, bet iš tikrųjų stabdo dabar mane daug dažniau negu su įprasta mašina, jeigu važiuoju. Jeigu varau su Lambo, stabdo. Dažniausiai stabdo dėl ko? Dėl neparodyto posūkio skersai neišėjęs, nes ne. Keturi vada. Greičio viršimas ar nori... Šiaip stabdo. Patikrinti. Šiaip stabdo patikrinti. Nes girdėjau, nu, man patys policininkai sako, ateina skundai, kad tu važinėjai be teisės. Taip, ateina pranešimai, kad tu važinėjai be teisės. Plau, tai jie negali registrą patikrinti, ar tavo teisės galiojančios. Vat ne? Aš nežinau. Sakau, tai tikrinkit, eikit. Tai paskutinį kartą jau į naglę vestuvę skubėjau čia praeitą savaitę. Tai jau blemba piktas buvo tikrai. Mus sakau, kevra, kiek galima. Sakau, gerai, važiuok. Tai sakau, nu blemba, keista iš tikrųjų. Sakau, nu blemba, jeigu tikrai prarašiu teisės, tai jau su tokia mašina tikrai nevažinėčiau be teisės. Važinėčiau arba su kita, arba su vairuotoju. Kodėl išnuomot nori Lambo? Pirmas dalykas, sakiau, kad yra galimybė, kad galiu prarasti teisės 3-4 mėnesiam. 3 mėnesiam, realu. Šitą medžiagą, kurią tu man rodėjai, mes galim ją įkelti, kad peržiūrai? Kad... Pasitarsiu su advokatu dar. Prieš, okay, jeigu video pasirodys, tai reiškia viskas ok, dabar tiesiog pasirodys video ir viskas, nes nu mano atžiūrį ten, žinai, visiškai. Ne, tai davai, žiūrėk, mes galėsim kelti, nu, taip, su advokatu šiandien parašysiu, pasižiūrėsiu. Tas video visiems pasirodys turbūt apie rugsėjo pradžioj, tai ok. Jo, liuks. Jeigu pasirodys, jeigu taip, tai... Jo, gal jau būsiu bet teisė. Gal jau būsiu bet teisė. Su taksifavimu pasirodys. Tai va, tai tiesiog, jeigu bus video, žmonės pamatys, už ką man nori atimti teisės ir galėsim visi pasijuokti. Jo. Tai va, o apie ką mes kalbėjom? Kodėl išnuomot nori Lambo? Ai, tai va. O antras dalykas tiesiog, man tai malonumo nebeneš. Tai sumašiau tokią akciją, kaip ir sakiau, gal broliui duosim pabandyti padirbti. O pusę pinigų surinktų paaukosiu prieglaudą. Arba vaikų malama. Kaip iš vis kaip Lambo? Kada, kaip ir pirkai, sakėjai, dėl reklamos, dėl marketingo, viskas ok, PR-as, kaip pats automobilis? Mačiau žiemą važinėjai ir mes vieno tas darbo metu aptarinėjom, nes aš buvau šokiruotas, kai mačiau tave žiemą važinėjantį su Lambo. Nupirkau vienintelės padangas žemynės Europoje, Lambo. Nu, bent jau man sakė, kad jos buvo paskutinė. Kas gamintojas, Pirelli? Nežinau, čia kažkur guli, reikės pažiūrėti. Tai paskutinės, nupirkau paskutinį komplektą žemynių. Bet žinok, labai smagiai važiuojasi žiemą. Žiemą gal net dar smagiau. Kaip tankas. Visiškai nusispėjote, ne? Visiškai. O šiaip tai, nu, kaip ir sakiau, pirmas dvi savaitės buvau užsigandęs, ką aš padariau. Už tiek pinigų nusipirkau tokį šūdą. Kokia kaina buvo? Prieš mokesčius 200. Ok, supratau. Tai galvau, ką aš padariau, blau, kaip taip. Nes kai užsienį išsinamuoji, tam valandai ar parai, žinai, ar tam dviem dienom, nu, tu vis tiek ne taip. Nu, nepraėjote automobilį. Jo, viskas, ten nekreipi nedėmesio. Aišku, užsienį keliai visai kitokie. Tai pirmas dvi savaitės, sakau, keikiau, visi mindys, sakau, ačiū Dievui, pirkau iš Lambo salono, kur galiu bet kada gražinti mašiną. Tai vat, po dviejų savaičių įvyko lūžis.
Ir tada supratau, kad gal jį man pradeda patikti. O Lambo ir būtent tas paprastumas žavi. Tas paprastumas. Brangus kartingas. Tas paprastumas žavi ir manau, tai yra Lambo paslaptis būtent. Tai po dviejų savaičių vyko lūžis ir kuo toliau, tuo man jį labiau patiko. Bet dabar tiesiog paprastai prasta mašina. Tavo kasdien, tu kasdien važinėjai, ne? Nu, dabar jo. Kodėl tu jį apklyvai? Iš jodos? Joda pastarinai buvo. Shadow Blue. Ten tamsiai tapsi mėlyna, reiškia. Jo, jo, Shadow Blue. Kodėl apklyvai raudonai? Visų pirma, kaip ir sakiau, norėjau šiaip raudonos. Visada norėjau raudonos. Tai galvojau, vasarai bus dar iškesnė. Pla, Lambo turi raudoną spalvą. Aventadoras yra Aventador. Raudonas. Tai aš visada norėjau aventadorinės spalvos. Tai vat, gal per porą atspalvių ar per vieną, gal vos ir skiriasi. Man daug daro apie šį būtent to, ko norėjau. Tai jau dabar atsikandau, noriu dabar originalios spalvos, šitą pašalinsiu ir vėl bus kaip naujo mašina. Duok man šiek tiek skaičių. Kiek ryja? O su tavo važinėjimu kiek valgo? Žinok, nežinau. Bakas, ok. Rimtai, nežinau. Didelis bakas, turbūt labai mažas. Ir savaitėje vienas bakas? Ne. Nu, 100 eurų pilnų bakas. Tai kiek čia? 8 litrų? Čia tiek daug tu nori pasakyti? Jo, jo. Ir tai kokie 110 eurų, nes vis tiek dar yra lygiai kažkiek. Nu, 98 pilitai, 7 euros, ne. 3 kažkiek euros kem. 8-5 litrai gal bakas, ar 8? Eina savo. Nu. Kas draudžia? O Ryja, žinok, deklaruoja 11 ar 12 litrų. Ryja ne, negali būti, V10. Jeigu, žinok, nespaudžiu, tai 14, manau, kokių Ryja. O jeigu spaudžiu, tai irgi, žinok, ne per daugiausia. Tikrai ekonomiška palyginus mašina. Rimtai, nes jok. 9-11 turbo. Kiberais. Daugiau jie. Tikrai. Nes šią vasarą, pažiūrėjau, daug į Nidą važinėjau palangą, į pajūrį, tai nėra ką lygi. Su Lambo nuvarai pirmin ir galima sakyti algal gali grįžti. Su 9-11 turbo į vieną pusę užsipili. Tada važinėjai į Nidą išvažinėjai. Tada vėl piliesi. Ir tada vėl į Vilnių grįžęs vėl piliesi. Jeigu palyginti, Lambo ir 911? Kasdienai tik 911. Daug geriau, patogiau. Civilinė mašina. Ir šiaip aš Porsche fanas. Daug darbiškį skaičių apie Lambo. Kiek draudimas, kas draudžia? Lietuvoje draudžia kas nors? Draudimas tik Anglijoje. Pala, o civilinį draudžia Lietuvoje? Jo, civilinį draudžia. Kasko tik draudžia? Jo, kasko nedraudžia. Tai civilinį, kasko virš 20 tūkstančių, neatsimu, 20 kažkelį tūkstančiai metam. Bet čia su franšizė. Jeigu be franšizės, tam dar daugiau kainuo. Franšizė 4000 eurų, jeigu kažkaip kažkas. Ir kas dar tada? Ir jie, tikrai mažai. Aptarnavimą jau darai kažkokį tai? Aptarnavimą, ne. Kur, liko, kur darysi? Liko. Lenkijoje? Berlyne arba Varšu. Yra, ne, Varšu irgi. Jo. Eina savo 20 štukų. Liko, man atrodo, keli tūkstančiai, kaip tam. Papasakau apie savo veiklas. Klausyk, kas dabar dedasi su kripto? Praeitais metais mes su tavim, kada bendravom paskutinį kartą, čia buvo turbūt rugsėjis. Ir tada prasidėjo tas didžiulis ažiotažas, buvo žiauri gerai ir visiems buvo labai gerai. Ten nuo praeitų metų, ten turbūt gegužės nuo 2000 bitkoinas iki gruodžio mėnesio 20 štukų buvo wow. Kada jūs padarėt šitą projektą, maininimą? Viską pradėjom daryti, tai būtent Forex. Forex'o mums žiauri gerai sekėsi. Uždirbom daug pinigų, paskui per vieną dieną viską pradirbom, ką buvom uždirbę. Pradirbom, prašykot? Jo, ta prasme, uždirbom ten per pusmetį apie 130-140 procentų pelno ir paskui per dieną, bam, per vieną naktį 97 procentai ding. Tai su partneriu pakalbėjom, kad nieks negarantuoja, kad kitą naktį dar nepradirbsim 97 procentų. Ir mes jau seniai žiūrėjom tą kriptovaliutų temą ir taip toliau ir nieko nemastė. Nuėjom taip ūkiškai į eBay'ų, susisintėm viską, ką tik radom įmanoma, ir pradėjom eksperimentuoti. Čia buvo 2016 pavasaris, man atrodo. Pradėjom eksperimentuoti, žiūrėt, kaip kas. Ir pamatėm, kad iš tikrųjų rizika minimali. Tu turi bet kokią atveju kažkokį geležį, kažkokį daiktą. 16 ar 17 pavasarį? 17 pavasarį. 17, praeitis metais. Jo, jo. Dar apskritai Lietuvoje vienetai žinojo apie tą kryptą. Tai... Nu, dar tada taksistai nekalbėjo apie tai. Ne. Tai va, tai viską susisintėjom, pradėjom eksperimentuoti, daryti bandymus ir pamatėm, kad tikrai rizika minimali, bet kokiu atveju turi geležį, tau ten kažkas kapsi, eina ir
tada supratom, kad reik daryti. Daug kas atkalbinėjo ir taip toliau, tai ačiū Dievui, nieko nepagalvos. Darėm taip, kaip mes norėjom ir įsivaizdavom. Ir taip gavosi, kad užtaikėm ant tokio bumo. Kas jis iš pat pradžių bitcoiną, kai dar ASIC'ų nebuvo? Ne, tik Ethereum. Ethereum. Mes turėjom iš karto ir ASIC'ų, ir su vaizdo plokštė, bet pas mums pagrindas buvo vaizdo plokštės, todėl, kad mes skaičiavom, jog tai yra mažesnė rizika negu ASIC. Nes vaizdo plokštės, bet kokiu atveju, tu gali sukurt, iš rigų tu gali sukurt paprastą stacionarų kompiuterį. Taip. Jį naudot darbui, gamingui. Nu, gameriai labai pyksta. Jo, architektam labai tinka. Tai, ta prasme, pilna opcijų, kaip išeiti ir susimažinti nuostolius. O ASIC'ui viskas. Tu jį išmesti iš šiukšliadėžės. Dabar, kada viskas nurimo, nuo praeitų metų, man atrodo, vasario mėnesio, ne, kai prasidėjo tas, sakykime, kritimas iki 6-7 tūkstančių ir dabar malasi plus minus 2 tūkstančiai. Dabar nematau visiškai jokios reklamos nei iš tavęs, nei iš visų kitų, žinai, ir manęs paties klausia, nes mes BitClub'e esam, žinai, kaip, kas sekasi ir, tipo, žinai, vis bando papizdavot, pajokauti, po kaip sekasi. Aš aiškinu, hebrai, kad, nu, visiems buvo sakyta, kad niekas nieko negarantuoja ir čia investicija, nu, okei, okay, minimum, sakau, metam, čia minimum, metus laiko mes turim, žinai, ir žiūrim po metų. O dar geriau 2 metam, nes ten 1000 dienų pirki. Kaip labai sutingu. Labai sutingu su tuo, bet aš ne dėl to nereklamau nieko, nes viskas krito ir panašiai. Tiesiog 2-3 mėnesius nieko neveikiau, norėjau nuo visko atsiriboti ir pailsėti. Nes tas bumas visas iš tikrųjų išvargino. Dirbo po 16-18 valandų, prabalęs, be miego, su junk foodu. Tai iš tikrųjų norėjusi nieko neveikti, pagyventi dėl savęs. Be jokių kamerų, be nieko. Tai dabar sugrįžau, tai kad ir kas vyktų, grįšiu pilnu tempu prie darbų ir matys vėl. Papasako, ką darėjai tas 14-16 valandų. Hebra sėdi už ekrano ir galvoja, kad esi verslininkas, nieko nedarai, tai kažką reguliuoji, paskaičiuoji pelną, kažką apgauni be abejo, kitaip Lietuvoje negali. Nu, jo. Ir viskas okay. Ką veikdavai tas 16 valandų? Realiai, funkcijos tavo buvo kokios? Funkcijos pagrindėjo bendras žmonės. Partneris buvo atsakingas už techninius dalykus, bet tiek buvo viskas greita, dideli srautai, tai turėjom tiesiog viską daryti bendrai. Net neskirstėm darbus. Tiesiog yra darbas, imi ir darai. Yra darbas, imi ir darai. Tas pačias detalės atveža, pas mūsų fūram veždavo. Tai matai, kad nebespėja nieks nieko, pats imi dėžės neši. Nemadau čia nieko gėdingo, nes tu dirbi pat savo, ne kažkam. Pagrindė visą dieną mytai. Visą dieną mytai, prezentacijos, kaip, kas, kur yra. Kam? Partneriam? Kad investuotų? Jo, būtent investuotojam, naujos derybos dėl naujų vietų, nes pas mus čia ferma, nu, matei, ką. Taip. Ferma apšildo mūsų kitas patalpas. Kita verslą, daleisk mano partnerio, techdaiktams.lt. Tai viskas bendrai vyko. Daugelis pagalvojo, kad pasidėlis dabar kišenėje atsirado 4000 eurų, žinai, už tą paminimą. Jo, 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 grinai. Ne, man netelpa pinigai, reikia sakyti. Gerai, kad stambiam kupiūram, da. A, nu, okei, okay. 500. Jo, jo. Vienos algos kupiūra. Tai jo, tai viskas vyko tokiu tempu, nu, prezentacijos. Žmogus nori pamatyti gyvai, iš ofiso važiuoja į fermą, viską rodai ir panašiai. Tai, ir taip non-stop, tai paskutiniais mėnesiais aš net po vieną žmogų nebesusitikinėjau. Žmogus sėdi prie telefono, susitarė ten su 10-15 žmonių, pas mane atvaro visi konferencijų salę, su visai sėdžiu, pravedu tokią mini paskaitą apie nuo iki Z, kas tai yra, kaip veikia, kokios sąlygos, kas nori, važiuojam žiūrėti gyvai. Iš kur mokėsi dėrybų meną? Bet visai nesiniai, man atrodo, vakar manęs Instagram'e vienas bičias paklausė, kaip išmokti tinkamai dėrėtis, pravesti. Žinok, aš manau, visų pirma, šita savybė turi būti gimta. Žinok, kad mes su partneriu skiriamės. Jis visada sako, kur reikia įdėrėtis, eiktų. Tu. Nes jam, pavyzdžiui, nepatogu, nemalona, jam gėda, pavyzdžiui. Bet aš manau, jeigu nesidėrėsi, jeigu nereikalausi kažkokių išskirtinių sąlygų, tai tu būsi niekam neįdomu ir tu nebūsi kažkoks išskirtinis iš kitų. Tu būsi toks, kaip visi. Tai tokie, kaip visi, žinai, pilkamai. Tai, manau, svarbiausias dalykas turėti kažką tokio, ko neturi kiti. Tai o tos derybos, faktas, kad
kas turi tą gyslelę jau gimus, manau, ir ją dar tobulina kažkaip, nu, tu ten ir knygas skaitai ir taip toliau, aš klausau. Kitoks žmogus jo. Tai manau, jeigu žmogus dar ir tobulina ją, tai iš vis kosmoso gali pasiekti. Aš jos netobulinu. Niekados. Bet aš moku išsireikalauti, pasidarėti, rasti kažkokį kompromisą. Bet manau, matau, kaip kiti žmonės, pavyzdžiui, kad ir mano brolis, mano partneris, vienas iš partnerių, jie ir nenori, ir jiem nepatogu, ir jie gal nemoka. Nežinau, kaip tu man. Tiesiog yra ne jiems skirta ir viskas. Jo, jie turi atlikti kitas funkcijas. Aš irgi tą patį. Manęs vakar to paklausė. Aš prašiau, kad tai turi būti įgimta, turi turėti charizmą, iškalbos turėtų ir būtinai praktikuotis. Nu ir be abejo, viena kita knyga, žinai, iš stupirinių... Faktas, kad jeigu labai nori, viskas įmanoma. Praktikos viskas. Nu labai gerai kažko nedarysi. Nu, ta prasme, tu būsi vidutiniokas kažkoks. Kad labai gerai, tai turi turėti arba įgimtą kažkokį tai talentą savyje, arba nu ten tiesiog pas tave turėtų pačiuošti stogas ir tu turėtum skirti visą laiką būtent tam kažkokiam tai bruožu, žinai, lavinti. Kas liečia miningą? Paskutinis turbūt klausimas. Praeitais metais, kada visas tas boomas vyko, iš jūsų pusės buvo man pastebėtas labai agresyvus, sakykime, marketingas ir bendravimas netgi su konkurentais. Aš mačiau kai kurios skrynus, žinai. Tai buvo specialiai nutarta ar tiesiog buvo ant tiek didelis hype'as, kad jūs patys nesupratote, kas vyksta? Žinok, lemo, tiesiog kai kurie konkurentai nejautė ribų. Aš, pavyzdžiui, niekados taip nedarydavau, kad pas mane ateina klientai. Ir sakau, ai, čia šitas tikrai neįkit, pas juos neįkit. Aš niekados taip nedarau, nes aš manau, jeigu tu užsiminėjai tą pačią veiklą, tu tikrai neturi kompetencijos kitą žeminti ar kažkaip atkalbinė. Aš visada duodavau žmonėm laisvę rinktis ir niekados neparindau, būtinai eikit pas mane. Tai aš manau, čia yra mano viena didžiausia sėkmės paslapčių, kad aš niekados žmonių neįkalbinėjau ir leidžiu jom rinktis. Ir netgi, jeigu pamatau, žmogus ateina iš paskutinių pinigų, tarkim, drebantis, investuot, nori, bet drebas. Aš jį kaip tik atkalbinėjau, bet kaip teisiklė jis dar labiau nori. Tai, manau, čia yra esmė. O girdėjau daug pavyzdžių, kaip pavyzdys. Paprastas pavyzdys. Neminėsiu vardais, bet tu tą žmogų pažįsti. Konferencija, apie tas pačias kriptovaliutas vyksta ir taip toliau. Sėdi vienas iš mano partnerių šalia to žmogaus ir jis žinau, kad užsiminėjo tą veiklą. Ir tas žmogus sako, mano partneris apsimetė, kad jis nori investuoti į kriptovaliutas, į miningą ir bla bla bla. Ir jis sako, neik tik pas Aršauską, mes tau duosim daug geresnės sąlygas. Tai man jokin. Bet tai nesigalvo, kad whatever it takes, kaip sakome, dabar visais įmanomais būdais persivaliuoti klientą į save. Neskaitant tai, kad pyragas iš tikrųjų buvo labai didelis tada. Visi pasidalintų ir visiems būtų gerai. Mhm. Nu, aš tai sakau, mano požiūrės kitoks, aš bet kokią kainą neimu ir man to nereikia. Kas liečia kripto marginless? Papasakok apie šitą projektą. Aš mačiau, kaip jisai gimdavo, kaip Savickas buvo reklamavęs. Savickas, Matejūnas. Jo, Matejūnas. Papasakok, kas tai iš vis per platformą. Ir tai kokia dabar yra stadija? Tai yra lažybų birža, kur žmogus gali lažintis vienas prieš vieną be jokios maržos. Leiskime, jeigu tu įnį top sportą, žodžiu, nenoriu reklamuoti vėlgi. Į lažybų punktą. Lažybų punktą įnį, tu moki maržą. Moki maržą, bet kokiu atveju, nesvarbu, ar tu laimi. Jeigu pralaimi, tai tu ten nieko iš vis negali. Nu, už tave sumoka, lažybų punktas mokesčiai. Iš kiekvieną laimėjimą tu moki tam tikrą maržą. Ten arti 10%. Tarp 4 ir 10% maržai yra. A pas mus šiuo atveju pradžioje iš vis nebus jokios maržos. Paskui įvesim 1%, bet tas 1% eis į bendrą jackpot. Tai bus, sakau, lažybų birža pirminė, dabar kuriam demo versiją, bet pirminė idėja, kuo jinai išsiskirs, tai būtent 1:1 lažybos 1:1. Ir tu pats galėsi, tarkim, appsas, pas mane ir pas ta žaidžia ryto žalgirį. Noriu su tavim susilažyti. Siunčiu tą užklausą, tu atsakai. Viskas paprasta. O kur jūsų pinigai? Ta prasme, iš ko jūs uždirbsite, jeigu sakai, kad po to atsiras tas procentas? Pirmas dalykas iš reklamų. Pirmoje vietoje. Kur nelabai suprantu? Afiliatai, reklamos. Taip pat mums yra labai svarbu mūsų tokino vertė. Tai viskas bendrai. Jūs jau paleido savo tokiną? Aš jau buvo? Taip, jis jau pabaigė.
Kada vyko SEO, kiek surinkot? Per 3 mėnesius 5,2 milijono dolerių. Vertė Ethereum'o? Jo. O hardcap'as? Hardcap'as buvo 11,5 arba 12. Apie 12. Tai nepasisekė taip kaip norėjome. Kur tu galvoji buvo klaida padaryta? Marketingas prastas? Ne. Ar startavom pačioje dubėje. Tai, tai realiai, jeigu dabar išlaikysit Ethereum'ą ir jisai kils bent dvigubai, tai nu, ja. Tiesiog padvigubinsit savo tokenų vertę. Faktas. Tai tokia vat yra klaida, kad visko nesuspės. Kada paleisit visą platformą? Į biržą planuojam išėjti rugsėjį. Demo versija turėtų irgi būti rugsėjį. Pati platforma turėtų startuoti pusės metų veikti. Iki naujų metų turėtų būti, nu maždaug. Jo. Kusi kalbant apie lažybas, kažkada minėjai dar praeitais metais, kada pirmą podcastą darėm, sakai, kad tavo viena iš svajonių lažybų punktą atidaryti. Tai čia vienokios ar kitokios svajonės įgyvendimas gaunasi. Nes tu nebūsi lažybų punktas, bet tu būsi tarpininku. Jo. Kas su Tipster Hub'u? Tipster Hub'as kalbėjom vakar. Kas įvyko su juo dėl vieno labai protingo žmogaus veiksmų. Kuris dirbo pas mane IT, gausi kaip gausi, tikimės atgaivinti, sutvarkyti, bet tiesiog šiuo metu visko nespėjom ir prioritetas yra marginalas. Ten kažkiek žmonių pinigų buvo investuota, kas būtų nuskriausta, sakykime? Mano buvo. Ta prasme, niekas tavęs nekaltina, kad tipsteris užsilinkė ir taip ne, jis, mano pinigai. Ne, jis, ta prasme, aš išlaikiau, pilnai aš, ir žmonės tiesiog gaudavo pinigus iš jo. Nes kažkokia lažybų platforma, lažybų punktas kažkoks mums remdavo ir kas mėnesį gaudavo išmokas. Tai nieks nenukentėjo. Kas dar iš tavo projektų dabar, sakykime, iš ko ateina srautas arba į kur tu savo srautą pinigų nukreipi, į ką investuoji? Dabar yra pagrinde saulės ir vėjo jėgainės. Šita labai įdomi man tema. Dabar... Lietuvoje ar ne? Lietuvoje, taip. Turim sklypą, daromės projektą. Metų bėgį. Europos Sąjungo finansuoja. Norim turėti. Kol kas be finansavimo. Apie tai mąstom, bet dabar skaičiuojam, kad be finansavimo gal geriau. Ir žinok, net nežinau, kaip su to finansavimu, gal dabar jau pasibaigiau tie visi finansavimai Europos Sąjungo. Žinok, nelabai nedomėjom. Kalbant apie saulės energiją, apie vėjų jėgainės, vakar, užvakar vėlgi tavęs Instagram'e kažkas užklausė, kur investuoti pinigus, kokia verslo sritis dabar yra ant bangos, sakykime, ir perspektyvi. Iš kur tu pasisėmė šitų idėjų? Nu, aš ten užsiminėm, man atrodo, apie dropshippingą, būtent, jo. Dar prieš keletą dienų pasakoju tikrai apie saulės energiją, pamenu, ir man atrodo, netgi nuotrauką dėjai. Čia yra Armino mano partnerio idėja, vieno iš partnerio. O Armino, mums, aišku, yra labai naudinga turėti tokios energijos. Jeigu mes matysim, kad viskas veikia, pasiteisina plėsim. Bet dabar yra pirmas žingsnis buvo rasti sklypą nusipirkti. Sklypas yra, kur galima tai viską daryti, statyti. Tai viskas iki paleidimo ir iki pirmųjų pastatų metų. Maždaug primės, kiek čia pinigais? Apie 1,5 milijono. Ne iš karto, bet dalim. Nu, dalim, pamažu. Klausyk, kas toliau? Kas iš projekto kavystai? Taip, pas mane lygiai yra lažybos. Naglis dirba prie lažybų. Mūsų statymai? Jo. Iki šiol gyvoja grupė? Iki šiol. Tas pats? Tai čia, nežinau, mano auksinės kiaušinės. Vis dar? Kurį auginau. Ir manau, toliau sėkmingai viskas ten vystos. Jeigu Naglis įdės dar daugiau pastangų, aš jam planuoju, kai dabar viskas aprimė su kripto, dirbu prie tam tikrų projektų, kurių net nenoriu kol kas gal net sakyti. Turiu laiko pasižiūrėti, kaip ten sekasi mano senesnėse projektus. Tai tam pačiam Nagliui reikės pagalbos, tai manau spėsiu. Ką realiai Naglis daro? Kokias funkcijas atlieka, turiu minį? Valgo McDonald'e. Gerai gyvena. Valgo McDonald'e, gerai gyvena ir ilsis. Ne, šiaip. Iš tikrųjų, su Nagliu kažkaip mažiau bendravom, kol aš buvau pasinėręs į tą kriptovaliutų bangą. Vestuvės įvyko praeitą savaitę, tai sveikinu. Labai už jį džiaugiuosi. O jis tiesiog yra savo srities profesionalas, jis niekur lyst kitur nenori. Ir manau,
labai gerai jums sekas, jis yra laimingas. Bet veik iš šiol kaltina žmonės, kad tu prastas, sakykim, lažybų nuspėtas. Ekspertas. Jo, ekspertas. Ta prasme, man atrodo, jo. Niekada gyvenime nesi sakęs, kad tu nuspėjai viską, kad tai yra visiškai šaltinis iš šono. Mm. Bet Hebra, man atrodo, iki šiol kažkaip viskas. Jo, jo, vis galvoja, kad aš pats rašau analizės visą. Nežinau, žinok. Jeigu dabar vėl grįžčiau į lažybas, tai vėl tikriausiai lipdai to etiketę, kad jeigu laimi, tai arša dievas, jeigu pralaimi, tai arša blogai analizuoja. Bet labai mėgsta skaičiuoti tavo pinigus, Hebra. Nu, itin. Kiek tu uždirbi parduodamas, perparduodamas vaizdų plokštės, kiek uždirbi iš lažybų? Žinau, parodyčiau tau vakar užduotus klausimus Instagram'e, tai 5% visi apie pinigus tik ir klausia. Kiek uždirbi, kur išleidi, kaip išleidi, ar neatsibodo uždirbti tiek daug, ką darytum, jeigu neturėtum pinigų. Tai... Ką darytum, jeigu neturėtum pinigų? Mokyčiausi kinų kalbą ir varyčiau Kiniją. Ką ten darytum? Tu be Kinijoje buvęs? Jo. Ką ten veikiai? Su darbais, varim parodas, technologijų parodas, didžiausias pasaulyje. Idėjų pasisemti kažkokiu, tai pasižiūrėt? Jo, ir idėjų, ir patiems buvo labai įdomu pamatyti mastus. Šiek tiek papramogavom, pamatėm tikrai tą tikrąją Kiniją. Ir yra ta feikinė Kinija, tai... Ką tu turi minėti? Kur jūs buvot? Guangzhou? Šiandien Guangzhou. Nu, žodžiu, daug visokių. Neištarimų pavadinimą. Jo, kaimas, ten kaime porą limonų, žinai, gyvent. Rimtai? Jo, bet... Nu, 3 kartus apsivėmiau vieno kvapu. Aš buvau užsimanęs eit valgyti vabalus, paragaut visokių ten, nu, jų tų firminių, visokių. Tai kai atvariau į turgų, škardžiaukščiat pradėjau, Arminas perbalo, žinai, nu, tiesiog. Prieina bomžas, pavyzdžiui, be nagų, be nieko. Žinok, reik, tenai, va, pas mus, tarkim, tie benamiai, palyginus tikrai tvarkingi. Tenai, bliam, benamiai. Ten realiai net normalus žmogus atrodo kaip benamis. Toj tikroji Kinijai. O Hongkongas ar ten Makao nėra tikra Kinijai. Nu, Makao yra kas? Lažybos kazino? Sostinė jau, jo. Hongkongas irgi ten nesuprasi, jo, ar Kinija, ne Kinija. Bet tenai visai kitas lyg, visi moka angliškai, visi žino, kas yra doleris, euras. Nėra tų tokių, nu, kontrastų ir taip toliau. O tikroji toj Kinijai, nu, nieks nemoka angliškai, nieks. Niekas nežino, kas yra doleris, kas yra euras. Aš palikau, žodžiu, pas mums pasibaigė tos sienos. Aš taksistui palikau, rodau piniginę. Pas mane buvo svarai, doleriai, eurai. Situacija tokia. Išlipinėjom, pikti, pareičiais. Pas Matėjūną jau skridom. Iš ten Shenzhen technologijų yra miestas. Shenzhen yra, nu, vienas kiečiausių miestų technologijų srityje. Tai ten viskas šiaip faina, patiko, bet neįsivaizduoju, nu, an kiek jie yra buki, tie eiliniai kiniečiai. Į banką ateinu keistis, žiūri mano tą lietuvišką pasą. Nesupranta, iš kokios aš šalies. Ten bankė darbuotojai ryja prie kasų, iš savo tų maišelių. Valda. Nu, neįmanoma, aš per burną bankę visada kvepau. Nu, aš labai jautrus, žinai, kvapam, pavyzdžiui. Ten kitas gal jautrus kažkokiem garsam, žinai. Aš kvapam. Nu, tai man ten buvo, tai iš tikrųjų šokas. Kultūrinis šokas. Aš ten nesu, ten kažkoks labai jau tvarkinguolis pedantas, bet ką aš ten pamačiau, tai minimalus šokas. Minimalus, švelniai pasakyti. Kiek tu laiko praleidi Kinijoje? 12 dienų. Tai, sakau, paprastas pavyzdys. Skrendam jau kitą miestą, neturim jiem. Atidarau piniginę, sakau, rinkis. Čia tam taksistui? Jo. Doleriai, eurai, svarai. Kažką jis ten burba. Arminas sako, greičiau varom, pavėluosim. Sąskaita, šiaip taksis žiūri pigus. Sąskaita buvo gal 10 eurų, primečiau, ten turėjau tą konverterį, žinai, telefoną, kad greit susigaudi, kiek čia kas. 10 eurų, numečiau jam 20 ir nuėjo. Ir girdžiu klikė jis kažką ten. Štai net neatsisugau, džiaugiasi, žinai, dėkoja. Arša atvažiavo, ne? Ja, galvoj, džiaugiasi, dėkoja. Blamba. Aš tu prisiekiu, praėjo kokį pusę minutės, nespėjom nueit iki oruosto durų dar pačių. Jau, 4 mentai mus pasiemo ir vedasi atgal prie taksistų. Aš nepasimečiau.
Arminas, va, ble, ką tu padarėjai, viskas čia per tave. Ir ką, ir aš nepasimečiu, greit pasiėmiau konverterį ir man tam žinai rodo. Taip ir taip. Ir policininkai šiek tiek protingesni pasirodė. Ir taip gavosi, kad sako, kažką jam pradėjo taksistai, pačiam jau aiškinti kinietiškai ir parodė man pirštų, kad galimai. Ir mes Arminu siekiam, sakau, haha, matai, sakau, kaip susitariu. Ir jau einam, o tas, bliam, toliau klykė, ten verkė, bliam. Jam policininkai gražiai aiškina tam taksistui, o jis klykė, verkė, maldavo. Bet tai tokie kaimiečiai, galima sakyti, ten tiesiog kaimiečiai. Visiškai. Ir žinai, ką aš supratau, kodėl aš mokyčiausi kinų kalbą, kai aš pamačiau, ant kiek, nu, negražu gal taip sakyt, bet ant kiek ten yra pilkos, bukos masės, tai čia pas mus lietuviai yra visi žiauriai protingi ir visi žiauriai krūti. Ta prasme, jeigu tu išmokysi ten kinų kalbą ir mokėsi anglų kalbą, tu neišvengiamai būsi milijonierius. Visiem norėčiau palinkėti, kas turi kantrybės ar ten galvoja, ką veikia gyvenime, išmokit kinų ir anglų kalbą, važiuokit į kiną. Jūs uždirbsit. Neįsivaizduojat, kiek pinigų. Ir visi, pavyzdžiui, mano pažįstami draugai, kurie vat, moka ir anglų kalbą, ten sukasi. Dirba dar sąlyginai nedaug metų, bet, manau, po kokių 10 metų visi jam pavydės. Anglų ir kinų kalba. Jeigu jos moki, tenai durys visur atvirus. Nes tiek veiklų, ten tiek daug žmonių, kurie gali ant tavęs dirbti, kad tau reikia tik kinų mokėti kalbą. Ir už sąlyginai nedidelius pinigus. Ne, už sąlyginai nedidelius pinigus. Čia mano firminė frazė. Patapusi. Klausyk, grįžtam prie tavo Instagramo. Prieš keletą dienų parašėjai, kad grįžti prie darbų, grįžti prie normalaus gyvenimo ir norėtum investuoti į įdomias ir geras idėjas. Nu, tu nevaršiai iki 100 000 eurų. Tu gali pridėti ranką prie širdies, kad iki tokios sumos tikrai gali nueiti? Kodėl? Išpirk nori visas nesąmonės, kurias esi padaręs. Ne, žinok, aš kiekvienais metais ieškau idėjų ir gal tu netkreipi dėmesio, kad aš kiekvienais metais panašiu metu rašau tokius postus ir ieškau žmonių, kurie tikrai yra įdomus, originalus. Tai gavau per, kiek čia, per kokias 24 valandas 200 e-mailų su įvairiais prašymais, pasiūlymais ir taip toliau. Bet tu grinai labiau kreipsi dėmesį į verslą ar į tuos žmonės, kuriems reikia pagalbos? Neįgalaus, neturi pinigų, vežimai? Į pagalbos be abejo kreipsiu. Kas į pagalbos, tai faktas. Aš noriu atpirkti savo, aišku, taip aš noriu atpirkti dalį savo kažkokių blogų darbų padarytų ar savo nesąmonių ir taip toliau. Tai yra normalu, aš manau. Bet dėl idėjų, tai faktas, kad aš noriu toliau tobulėti, toliau atrasti naujas rytis ir uždirbti dar daugiau pinigų. Per praeitas tokias akcijas papasakok vieną, du atvejus, kam esi, į ką, sakykime, esi investavęs į įdomius žmonės ar tuos žmonės, kuriems reikėjo pinigų. Realiai Edvinas taip atsirado. Edvinui reikėjo kamerą, žinai, nupirkom jam kamerą. Edvinui reikėjo... Bet blemba, Edvinas yra didžiausias YouTuberis Lietuvoje. Tai vat, taip ir susipažinom. Ir jis man parašė. Paradoksas. Ir mes taip tiesiog susitikom pašnekėti apie nieką iš pat pradžių. Tai aš būtent, žinai, e-mailus tokius labiausiai ir žiūriu, kurie ne tai, kad iškart prašo babkį, duok man 100 000, aš jį nudaryt. Tai vat būtent, kad čia yra, aš specialiai taip parašiau, kad atsirink tuos žmonės, kurie tikrai įdomus ir su kuriais verta susitik. Aš vakar perskaičiau kokių 60 e-mailų iš tų 200 ir su trim jau susidariau susitik. Tai aš labai tikiuosi, kad bus panašiai labai kaip su Edvinu. Edvinas man atnešė tikrai daug naudos ir aš jam atnešiu daug, nu, ne tai, kad naudos, bet vienas iš kito mokymus ir augam. Edvinas, jeigu aš neklystu, yra iš nepasiturinčios šeimos, teisingai? Ir jeigu kažkas galvo... Žinok, nežinau, kad vidutinio... Nu, okei, šeima ne tokia kaip tavo. Nu, jo, galima ir taip tarkim pasakyti. Ir jeigu Hebra galvoja, kad jisai didžiausias Lietuvoje YouTuberis ir jisai ten maudosi, sakykim, po... Jo, piniguose. Eurose, piniguose, tai nėra taip. Faktas. Kaip ir galvoja, kad tu iš YouTube labai daug uždirbi. Nu, iš YouTube iš vis beveik neįmanoma išdirbti, žinai. Ne, čia jokinga. Nu, okei, kažkam galbūt ir uždavys. Aš uždirbu iš reklamos ten 500 plus kontekstinė reklama. Nu, kontekstinės 500 dolerių į mėnesį plus papildoma, žinai, kažkokia tai reklamos integracija. O už peržiūros kažką uždirbi? Nu, tai va, 500 kažkur. O ne? Ja. O kaip taip gali?
Gal ir aš padirbsiu. Nu, pas tave peržiūrėjau, žinok, visai neblogas, bet pas tave, jeigu būtų ilgesni video, tiesiog tarpus mažesnius dėtum tarp reklamų ir viskas. Mm-hmm. Šitas video, jeigu bus trukmės valandos, tai aš maždaug 5 reklamas įdėsiu, ten 3 iš jų parodė žmonė, mm-hmm. ten pamažu, pamažu kapsės. Nu, bet tai yra kosmos, pasižiūrėk, 1, 2, 3 kameros, 2 šviesos, stovai, žmonių. Girdė, elektra tiek kainuoja. Elektra kainuoja. Čia tiesiog į minusą. Ir Hebra galvoja, žinai, kad čia, žinai, į pliusą. Tiesiog. Faktas, faktas. Tai vat panašiai, žinai, kaip su Edvinu, tarkim, susitikom, pabendravom, žinai, aš jam patikau, visai kitoks, nei aš atrodau socialinė erdvė. O jis man patiko, aš norėjau jam padėti, jis norėjo man padėti. Ir vat ryšys tiesiog kūrėsi. Reikėjo kameros, reikėjo drono, reikėjo MacBook'o. Ir mes taip, žinai, ta prasme, žiūri su jie draugš. Jam reikia mašinos, prašau, jiems ten... Nesigauna duot mašino, sorry, nesigauna. Ta prasme, mes, žinok, su jo kaip draugai. Tai aš manau, partnerystė, žinok, ir turi būti kaip draugai. Bet jeigu, tarkim, aš tau esu darbuotojas, tu man moki algą, tai manau, nelabai. Tada, nu, reikia jausti, žinai, tą tokį. Klausyk, Bauliu, kiek kartų mes esam su tavim susitikę pabendrauti, atsigert kavos, papietauti. Aš nekartą nemačiau to, ką tu rodai Instagram'e. Ir ką tik ir paminėjai. Aš nekartą nemačiau, kad tu padėtų man stalo, žinai, krūvą pinigų, kortas, laikrodžius, žiedus, aukso, dar kažką. Ir kodėl Instagram'e tą darai? Aš manau, kad tu tave už tai viena iš didžioji dalis žmonių ir heitinu. Už tai, kad tu nufotkini tipo puokštę gėlių. Ir šalia, tipo, taip netyčiom guli tokie stopkė babkė. Bet tai nedaug tų babkė buvo. Žinai, kas sėkingiausia, kad ten tikrai nedaug tų babkė. Jeigu aš būčiau norėjęs džiauriai specialiai tą padaryti, tai, nu, aš tikrai būčiau dėjęs daug daugiau. Pala, bet tu supranti, kad mes gyvenam Lietuvoje. Ir mm-hmm. iš tikrųjų yra žmonės, kurie dirba už 500 eurų. Ir jie yra laimingi, nes jau kaimynas gauna 400. Nu, čia nėra jokinga, čia yra graudu, žinai. Ir kada jie pamato, žinai, tokią krūvą pinigų, nu, tai faktas, kad, žinai, emocijos sukyla. Ir kad mačiutis mokėjo 200. Jo. Jo. Nežinau, aš tai laimingas, kad nesu godus žmogus ir moku dalintis su kitais. Aš manau, tai yra svarbiausias dalykas. Nes kas iš to, jeigu tu ten apsiglėbė, sėdėsi vienas, niekam nieko neduos. Man žiūri smagu pavaišinti kažką, man žiūri smagu kažkam kažką nupirkti. Bet kai manęs neprašo. Jeigu manęs kažką prašo, aš apervesk 100 eurų. Man nepatinka. O jeigu aš pats noriu duoti, mažiau rylinks. Bet tu negalvoji, kad dalies heiterio atkristų tiesiog natūraliai, jeigu elgtumės kitaip? Bet aš žiūri, senai jau dėjau kažką su pinigais. Nu klausyk, vazą už kiek tūkstančių? Aš tai neįsivaizduoju, kas galėjo patikėti, kad už tam... Bet tu specialiai taip darai. Nori papasakysi tikrai, kaip buvo. Da. Ką, grįžtam linksmį iš miesto. Žiūriu vazą, nereali. Ir su Nagliu kalbu FaceTime. Sakau, Nagli, žiūrėk, Aladino lempą, ne aš imsiu, sakau, žiūrėk, stovė Aladino lempą. Aš čia toj keliu ir nešuosiu į kambrį. Sakau, žiūrėk, pasėmiau, filmuoju. Nu ir tikrai buvau jau padauginęs. Nešuosiu į liftą, žinai. Ir kažkaip... Žinau, kad ryšys toj lifte antruks. Ir norėjau telefoną kažkaip paimti kitą ranką. Ir jie, man atrodė, kad aš švelniai jai dedu. Bumt. O, bliau. Nukrito kaplas uzos. Galvoju, nu nieko. Spaudinėjau liftą varyt. Už ko jis nevažiuoja. Jau apsauginis. Rodo man taip. Nevažiuosim. Sakau, I'm joking. It's not funny, sir. Nu, tai ką. Einam į receptioną aiškintis. Jie pamatė, kad aš išgeria, žinai, kad nėra ką aiškintis. Sako, viskas, varyk į kambarį, rytoj pašnekėsiu. Apsauginis, palydėjo iki pat kambario su racija ir pažiūrėjo, kad aš užsidaryčiau duris ir jau niekad neįčiau. Niekur neįčiau. Tai gal net paliko per naktį stebėti mano kambarį, aš nežinau. Nu, buvo labai tikrai aukšto lygio viešbutis ir jam labai nepatiko, nes ten... Daug jau pagyvenusių žmonių, žinai, gyveno, jaunimo mažai. Ir aš ten vienas toks, žinai, ten vazas tampiu, kitą dieną aš ten kažkokį jau akvariumą pasiėmęs, ten nešiau. Nu, gimtadienis buvo. Norėjau atsipalaiduoti, žinai. Akvariumą? Jo, akvariumą kažkokį pamačiau ten. Kam? Nežinau. Aš tiesiog labai linksmas, žinai, išgeris. Pas mane nulis agresijos. Aš noriu, Instagramas tai mato. Aš noriu nesąmonės daryti, aš noriu atsipalaiduoti ir apie nieko negalvoju. Bet aš manau, čia nieko blogo. Kiek galų galia atsistojo tą fazą?
Tai va, paprašė 2000 eurų už vakarą. Aš sakau, aš važiuoju į IKEA, jums toj nupirksiu tokią pačią. Tai dėrėjomės. Tai susidėrėjau už 500. Čia buvo Barcelona? Jo. Už 500. Kiam 8 štukas. Nu, kiam 8 iki 500. Matai, koks geras dėrybininkas. Bet pas Hebras sproksta užpakalį, supranti? Tu iki liposta ir pas juos sproksta. Ir dar sakiau, faktūrą galiu atsiųsti. PVM-agi susigražinau. Gailiesi, dažnai gailiesi, kad įkeli kažką neblaivas į Instagramą? Žinok, bram, turėjau jau porą pamokų, tai stengiasi neblaivas nieko nebekelt. Švies. Anksčiau aš pamenu, būdavo laivai. Ir laivai buvo žiauriai geri Facebook'e. Jo, tikrai buvo jokinga. Tai va, tai dabar, žinok, viskas jau. Kiek kartų esu pasimokęs, tai jeigu rimtas balis vyksta, va taip, po telefoną. Dabar su vienu draugu iš viso susitariam, kad jeigu su juo susitinkam, visada būna žiūrėjai daug nesąmonių, filmuojam ir taip toliau, tai padedam dabar telefonus į seifą ir tada būna. Kas kaltas? Katalizatorius? Alkoholis? Gal tiesiog toks labai laisvas požiūris į viską. Žinai, kas yra laimė, mano manim. Kiekvienas žmogus tą laimę suvokia kitaip. Man laimė yra, pavyzdžiui, ramybė ir laisvė. Ramybė ir laisvė. Laisvė ne tokia, kad eit per bobas ar panašiai. Laisvė, kad tu esi niekam neskolingas. Laisvė, kad tu gali eiti darbą su treningais, su kėdais, su šortais. Tau nereikia būtinai kostiumą dėti. O tu kaip tu ir aš, žinai, sėdė. Tau patinka kostiumas iš vis. Nu, kai darau seminarus, man patinka. Atkreipti dėmesį, faktas, lengviau sutel dėmesį. Yra, žinai, ten tokių eventų, kur tu privalai tą kostiumą dėti. Negali ateiti su treningais į vestuvės. Nu, tai. Nu, kaip gali? Pats, nu, gali, bet tu tada jau pats savęs negerbsi. Tai va. Laisvė ir ramybė. O vaikai? Vaikai, tai čia kas be ko. Vaikai suteikia ramybę, aiškumą tavo gyvenime. Bet tu nepagalvoji, kad dabar jau taip elgtis teoriškai netgi negali. Ir tai yra labiau ne egoistinis turėtų būti poelgis. Ja. Tu dabar atsakai ne už save. Tu dabar ir už dukrą, atsakai už savo žmoną, kad ir kokioj, žinai, jūs dabar stadijoje bebūtumėt. Ir tu jos privalai ir išlaikyti, ir padėti. Sutinku. Kad ir kas atsitiktų, dukrai visada reikalingas tėvas. Žinai. Ir jeigu tu kada nors girtas, prisidarysiu nesąmonį ir kažkas įsiksiu sveikata tavo, nu, klemba, bus negerai, dukra. Fakt, čia sutinku pilnai, žinau. Sutinku pilnai ir nenoriu daugiau apie tai diskutuoti, nes man moralkės bus. Klausyk, kada viskas pasibaigs? Nu, dabar realiai, kada viskas pasibaigs? Kas? Tu esi protingas, bičiu. Bet tu visada surandi kažkokių tai vat, nesąmonių tokių ir su tavim vis kažkas atsitinka. Kada viskas pasibaigs? Geras klausimas. Nes rimtai pasakysiu, žinai, nuo širdies. Kai aš pamačiau, kad tu kad pas save vestuvės, kad tu tapai tėvo, galvoju, pagaliau, žinai, ir žmonas, sakiau, viskas, Paulius, žinai, turbūt susiprotėjo, turbūt viskas pasibaigs. Blemba, nu man, mes nesam su tavim draugai, mes esam pažįstami. Jo. Bet aš visiems pergyvenu, aš tikrai nenoriu kada nors perskaityti nekrologo arba kokiu nors nesąmonė, kad kažkas, žinai, atsitiko. Tikiuosi, kad baigsis dabar jau. O laikas parodė. Bet nuo ko tas priklauso? Nuo tavęs paties, nuo aplinkos, aplinka smarkiai tave įtakoja? Nu, nu daug ko. Daug, žinai, iš smulkmenų susidaro visų mažai. Ir kad ir kaip atrodo, kad tu apsiraminai, atrodo, kad tavo gyvenimas dabar toks ir toks, kad jis dabar tvarkingas, bet kartais taip viskas greit gali pasikeisti. Šiaip man tai, man žiauriai daug susidėjo viskas į vieną. ICO, krypto, tas. Atrodo, viskas, ką darau, sekasi. Ir manau, šią vasarą perdegė gal mano mintis. Ir įsivaizdavau, kad aš jau čia toks ir toks. Ir turi visi paskui mane šokinėti. Ir bet dabar supanu, kad jim nėra. Nusileidau ant žemės šiek tiek. Ramiai apgalvojau blaivas visas savo mintis. Susidėliojau vėl tvarkingai knygas į stalčius ir vėl galiu ramiai gyventi. O visą vasarą, žinok, per daug geros buvo nuomonės apie save. Galvojau, kad tiesiog, kad pinigai yra viskas ir
turi visi basketbolo šaknį. O dabar, sakau, aprimau ir jaučiuosi daug laimingesnis, negu buvau visu vasarą. Mes dabar gyvenam tokioje Lietuvoje, kur pinigai ne viską nulėmė. Matai, kai daug kas jų neturi, tai manau, jiem gal atrodo, kad yra viskas. Bet tie žmonės, kurie tikrai jų turi, tai mato visur kitur, visai kitur vertybės. Ir manau, normalu kažkokie proto užtemimai ir kad tu kartais galvoji, kad tu turi ir pinigus, ir šeimą, ir sveikatą, tu turi viską. Ir atrodo, kad turi visi tavęs klausyti, bet kokia atveju. Kad ir ką tu sugalvosi, kad ir ką darysi, tu turi būti teisus. Bet paskui suprandi, kaip tai yra egoistiškai. Ir kad tai neturi būti. Ir kažkokie pinigai ir tavo statusas to neturi daryti. Tai va, mano didžiausia vasaros klaida tikriausiai buvo va tokia va, proto užtemimas to. Dėl visko. Bet džiaugiuosi, tą praėjau, atlaikiau ir blaiviai galiu mąstyti toliau. Kada buvo pirmas atvejis proto užtemimas, kada atsibudai ir, sakykime, sąskaito atsirado ten N pinigų? Kada tai vyko maždaug ir kokia tai buvo suma, kur tu pagalvojai, kad eina savo? Realiai, kai su statymis užsiminėjau, žinai, būdavo tokių, žinai. Bet kai prasidėjo krypto, supratau, kad statymas ten lem kapeikos palyginus. Nors ten 100 000 atrodydavo žiauriai jau krūta. Ir žiauriai fainai, ir žiauriai daug. Bet kai krypto prasidėjo, supratai, kad čia 100 000, nu, netiek ir daug. Tai, vat šito krypto buvo metu, žinai, tarsi, kol aš dirbau, kol buvau ten, aš nežiūrėjau tų pinigų, nieko aš ten neskaičiau, tik dirbau. Aš neturėjau laiko nei jų leisti, nei mėgauti. Ir paskui biškai apsikveipiau, priimo viskas ir taip toliau. Gerai, pagaliau reikia nusipirkti lamą. Nusipirkau lamą. Pagaliau reikia nusipirkti ten laikrodį kokį. Pagaliau reikia nusipirkti ten kokį sklypą, ką nors dar, žinai. Ir paskui galvoju, blemu, aš čia tą galiu daryti, aš čia aną galiu daryti. Aš galiu vieną dieną skristi į Ameriką, kitą dieną į Kiniją. Ir dar daug visko galiu prisigalvoti ir čia nieks manęs nesustabdys. Čia žmona knysa protą, nervuoja, aiškina man. Nu, ir supranti, toks vat egoistiškumas tave užvaldo. Ir tu tiesiog tu eini ir galvoji, kad tu teisus. Ir tu save godi, kad tu esi teisus, čia visi neteisus apie tave. Ir tu čia viską gerai darai. Ir čia tavo klaidos yra dėl to, kad kiti tau knysa protą, bet tu vis tiek esi teisus. Ir taip save, žinai, godi, bet kuo toliau to labiau tu supranti, kad vis dėlto tu esi neteisus. Kad ir kiek tu ten, ko būtum be pasiekęs, bet padarai klaidų. Ir už jas turi mokėti. Aš tave puikiai suprantu, nes aš kiekvienais metais turbūt tą pačią klaidą padarau. Galbūt mano mastelės mažesnis ir, žinai, aš su alkoholiu nedraugauju nuo 11 metų visiškai. Mm-hmm. Tai galbūt tas, to katalizatoriaus, kada nėra, tai ką, galbūt, žinai, viskas kitai vyksta. Bet pas mane irgi būna porą kartų į metus, kai aš galvoju, kad aš teisus ir aš nepriimu kitų nuomonę, žinai. Ir po to aš suprantu, kad blemba, vėl tas pats, žinai, reikia priimti. Ir esu padaręs milijoną, žinai, klaidų, bet visą suprantu, kad reikia pasimokyti iš to ir neklysta tik tai tas, kuris, žinai, nedaro. Jo, fakt. Jeigu nedarysi, nebijok, tai visada bus 400 €, 500 € į mėnesį kišenį ir nedaugiau. Ir nebus kita laimė. Daugelis galvoja, kad laimė ne piniguose. Nu taip, galbūt laimė ir ne piniguose. Kažkas pajoka, žinai, jų kiekį. Ir ne jų kiekį. Laimė yra visuma. Bet ką tu gali nusipirkti už tos pinigus, žinai? Ir ką tu gali sukurti? Ką tu gali sukurti? Kiek tu gali žmonių padėti? Kokias atostogas gali suplanuoti savo šeimai, žinai? Kokį patogesnį, didesnį ir dvesnį namą? Patogesnį automobilį gali nusipirkti, žinai? Nežinau, galbūt tėvams padėti, dar kažkam. Tai tas irgi susideda. Ir maža dalelytė laimės, faktas, kad yra pinigai. Pas mus iki šiol Lietuvoje žmonės demonizuoja pinigus, jie nesupranta, kaip juos uždirbti. Jie vis dar galvoja, kad tik tai apgavus kažką pavogus galima tai padaryti, didesnius pinigus uždirbti. Ir jie sulikta didelė jų baimę pinigų, jie tiesiog juos nekenčia. Tuos faktus. Ir viskas. Ir jie neįsivaizduoja, ką su jais daryti. Žinai, didžiausia lietuvių problema, manau, kad labai mažas procentas žmonių moka dalintis. Jeigu mokėtų žmonės dalintis, visi būtų kur kas laimingesni ir
turėtų tikrai daug daugiau pinigų ir tos laimės hormonų. Bet jie negali dalintis, nes jiem atrodo, kad jie patys dar pakankamai neturi. Žinok, šiek į begalybės galima tą daryti. Taip. Pažiūrėk, jau žmonių yra, ta prasme, ten turi 100 milijonų, bet jie nori dar. Tas yra gerai. Bet siekdamas to dar, tu vis tiek turi dalintis. Bet kokiu atveju tu turi dalintis. Aš nesuprantu tų žmonių. Bet ne visada finansas gali pasidalinti. Aš turėdau. Jo, faktas. Informacija, laiku, fakt. Konsultacija. Nebūtinai. Vienokia ar kitokia forma tu turi dalintis. Kaip tu ir sakai. Informacija, finansais, kažkokiam gerom emocijom. Mane dažnai kaltina, kad vieną, du kartus per metus, kada mes padarom tokią, taip vadinamą, žinai, gerumo akciją, kad kam tu tai viešini, kam tu tai rodai, žinai. Birželio 3 dieną mes darėm su Povilu Petrausku didelį eventą, mano mėgiamą veiklą, lygų pajamą. Mm-hmm. Ir aš pasakiau, kad visi per tą eventą arba per tą lygį savaitę daviau laiko, visi, kas taps jos akėdami nariais, už 9,90 €, visi pinigai absoliučiai nueis vaikams. Prasme, jie taps nariais, nemokamai sudalyvaus renginiai ir visi pinigai nueis tenais. Tai surinkom nedaug nemažai, 800 plus aš 200 suprimėčiau savo, kad grinai, kad 1000 būtų. Tai aš sulaukiu, žinai, ir iš populiaresnių žmonių tokios kritikos, kad tipo, o, vėl vaikams, vėl zylas, žinai, kodėl ta, žinai, kodėl vaikams. Aš jiems parašiau, kad hebra, man tai negaila. Man tai, sakykime, kainuoja, bet man tai negaila, aš noriu pasidalinti ir vaikai, žinai, kodėl vaikams, o ne gyvūnams, pavyzdžiui, pirmoje eilėje. Nes nu vaikai tai yra ateities. Kažkaip blogo viešinti, iš viso, aš to nesuvokiu. Nes jie patys negali to padaryti. Tai vat būtent, kad tu geriau daryk ir viešink, negu nedaryk ir sakyk dar kažką kino. O plius viešinimas yra gerai, nes tai yra puikus pavyzdys, kaip elgtis kitiem. Tai negados nesuprausiu to žmonių, kam tu čia viešinti, galima daryti tyliai. Galima. Vieni daro tyliai, kiti garsiai, kiti pusiau garsiai. Kaip kas nori, taip kas daro. Manau, gerų darbų forma yra visiškai nesvarbi. Žinai, daugis dar galvoja, kad viskas yra daroma dėl hypo, dėl reklamos dar kažko. Taip, iš vienos pusės aš pripažįstu savo ir visiems kitiem, kad aš noriu, kad apie mane kalbėtų, kad žmonės pasidalintų tuo video arba postu, žinai. Bet labai svarbu, kai tu atiduodi, iš karto nesitikėti kažko atgal arba iš visatos, arba iš dievo, žinai. Taip aš tikiuosi dėmesio. Bet tai yra, žinai, altruistinis poelgis. Aš nedarau vien tik tai tam, kad o, duokit man laiką. Pirma turi duot, kad kažką paimt, ar norėt, kad kažkas tau grįžtų. Tu pirma turi duot. Visi dažniausiai nori iš pirmo gaut, o paskui, ai, nu, gal kažką ir duosiu. Taip, manau, nu... Tu jauti atsakomybę prieš jaunimą. Kada tu pradėjai kurti blogus, daug jaunimo pradėjo tave sekti. Iš tikrųjų, daug. Kanalas susprogo, tavo peržiūros susprogo. Video, viskas ok. Jokių pretenzijų neturiu, suvedaguota, viskas gražiai, gerai, viskas parodyta. Bet kai kada tas pats, tas Instagramas, žinai, vis pakeša koja. Tu jauti tą atsakomybę prieš jaunimą. Iš pirmo, žinok, nejaučiu ir apie tai negalvojau. Bet dabar kuo toliau, tuo labiau jaučiu, žinai. Nes pastebėjau, bramba, nu, žiauriai daug vaikų ateina, sveikinasi, prašo nusifotografuoti, prašo pasidėti lambo, prašo, klausia, kada bus video, žinai, tai kažkaip kuo toliau, tuo labiau, žinai, tampi jauti tą atsakomybę. Iš pirmo aš neįsivaizdavau, žinai, aš ta prasme gerai kuriu, nu, kaip visada ten žino mane, kas lažinosi, kas tam pokerį žaidžia, aš neįsivaizdavau, kad taip mane jau žino. Tiesiog neįsivaizdavau. Tu tik vienas bičias pažinėjo raudono lambo, vienintelis Lietuvoj su tokia lambo. Nu, tai faktas, kad žinos. Bet žinok, tikrai, negalvojau, kol nenuvažiavau ten į Pajūrį, į Klaipėdą ir taip toliau. Vilniuje dar, žinai, gal pripratėjau prie manęs mato. Kituose miestuose, nu, tikrai, žinok, buvau šokė. Tikrai negalvojau. Tai vat, tas vat kažkaip mane pradeda įpareigoti, kad aš turiu būti teisingas pavyzdys. Tai tas kažkiek įkvėpė. Įkvėpė netgi. Kažką gero padaryti. Daugiau. Kad žmonės matytų, kad nereikia vien girtis, vien rodyti kaip tūsinį, bet kažką daugiau. Tai vat, manau, šių metų mano pagrindinis planas kažką surast tokio. Pauliu, tu pats esi kilęs iš šeimos, kuri labai tvirtai stovi ant žemės. Ką patartum tiem žmonėm, tiem jaunuoliam, 14, 15, 18 metų, kurie yra kilę iš kaimo arba galbūt iš tos pačios sostinės, bet nu, tėvai dėja nesukūrė, žinai, to pagrindo. Ką tu jiem patartum? Mokytis kinų kalbą ir varyti kinį. Alternatyva daug.
Pala, mes norim, aš tikrai nenoriu, kad Hebra dar labiau išvažiuotų iš Lietuvos. Aš noriu, kad jie liktų. Nes problema su kadrais tu pats žinai. Žiūrėk, ne, aš gal netaip biškai išsireiškiu. Galima čia likti ir Lietuvoje. Bet svarbu mokėti anglų ir kinų kalbą. Ir tada viską gali dylinti ir būsit žiauriai turtingi. Nu gerai, gal jau per drąsiai pasakiau. Taip. Bet užsidirbsit tikrai gerų pinigų. O šiaip tai, pavyzdžiui, mano akim žiūrint, jeigu tu neturi didelių investicijų, tau, tarkim, nieks iš giminaičių negali padėti kažkokiai pradžiai ir taip toliau. Aš manau, to net nereikia. Man tėvai nedavė jokiai pradžiai iškart ten daug pinigų. Nedavė. Aš pradėjau pats ten su 1000 litų, man atrodo, ar su 2000. Nusipirkau mūsų statymus, grupę. Pradėjau supirkinėti Facebook'e grupės. Ten šimtais, turėsime, litų, ten tikrai kiekvienas, manau, turi. Bet aišku, dabar kainas visai kitas. Tai tiesiog reikia pagalvoti ir pilna tų visokių idėjų, kuriuom nereikia didelių investicijų. Dar prieš tai aš dirbau nekilnojamo turto brokį. Prašau, kiekvienas gali įdirbti. Kiekvienas. Kaip nusprendė eiti į brokerius? Visada patiko nekilnojamas turtas. Ir... Bet labiau kaip aktyvas. No. Kas? Kaip aktyvas nekilnojamas turtas patikdavo. Jo. Kuris neža pinigus. Faktas. Bet labai buvo gera patirtis. Daug kontaktų, susipažįsti su daug tikrai pasiturinčių žmonių, kurie tu gali geros informacijos duoti ir tu visai kitaip jautiesi, negu eiti ant strojkėse, kur kažkur nešiot plytas. Aš manau, aš ir tą esu daręs porą dienų, bet kai padirbau strojkėse, supratau, kad viską darysiu, kad tik strojkėse nedirbsiu. Tai kiekvieno pasirinkimo. Ir manau, brokeris yra puikiai pradžia. Nežinau, mano asmeninė nuomonė, eit dirb brokeriu, wow, patirties, jeigu turi kantrybės, tu nenori iškart daug, po truputį tu labai gali gerą pagrindą pasidaryti kažkoje pradžiai ir toliau dirb brokeriu ir paraleliai kažką kur nuoja. Tas pas dropshippingas. Tu mokymuose turi, man atrodo, dropshipping, tai mane žavi patį dropshippingas. Mano brolis to užsiminėjo, uždirba tikrai, jeigu nieko nedaro, minimumą uždirba. Jeigu pasistengtų, manau, porą tūkstančių įmanoma uždirbti laisvai už dropshipping. Bet faktas, reikia visur. Bet viskam reikia darbo, reikia daryti. Jo, kūrybingumo, tu turi žvelgti, kokie prekė ten geriau įnama. Jeigu tu papuoli ten ant bangos, žinai, tie spinneriai buvo. Taip. Na, blemo, jeigu tu netyčia būtum užtaikęs ant tų spinnerių, ten šimtais tūkstančių būtum uždirbęs. Tai tu pačiu Lietuvoje būtum sukrovęs nemažai. Susipirkdavai turbūt pakiam centui. Tai turi tą tulėt uoslę, žinai. Bet, manau, irgi jinai turi būti kažkaip įgimta. Jos neišsiugdysi, žinai. Taip pat kaip ir kiekvienas negali ten seminarų vežti. Aš, pavyzdžiui, jaučiu, kad aš seminarų negaliu vežti. Nes aš, tu, pavyzdžiui, turi ir praktikos daug, ir pas tai gal įgimta. Aš, pavyzdžiui, negaliu taip. Pavyzdžiui, net nežinau, kaip išsireikšti. Ryšliai taip, kalbėt. Taip, gal minčių, ir... jo, ir ryšliai, ir minčių, ir tu taip viską suplanuoti išneki, žinai. Atrodo, kaip, žinai, mokytojas. Nu, tikrai taip, profesionaliai. Aš labiau taip ūkiškai viską darau. Pauliau, pusmetį esi tėvas, be ko vardu tavo dukra? Marija. Jeigu tavo Marija paklaustin po 2 metų, po 3 metų, kas tu toks? Ką tu jai atsakysi? Videoblogis. Ne, jeigu rimtai. Krypto valiutų kasės. Ašgi daug turiu sričių. Tai vat ar dėl to ir klausiu, kaip tu save apibrėži, kas tu toks esi? Žinai, man tas verslininkas labai nepatinka. Man labai nepatinka pačiam save pristatyti, žinai, verslininkas. Kas pas tave parašyta vizitinį kortelį? Žinok, jau gal porą metų tokios neturiu. Nenaudoju. Mašina vizitinį kortelį. Aš mačiau, kad tu parašęs subscribe, YouTube, Paulius ar kas. Nežinau, žinok. Niekados negalvojau, bet po poros metų dar neklaus. Paskutinis... Sakysiu policininkas arba ugnekesys. Gerai, kad pasakyti policininkas, o ne mentas, nes stabdytų dar dažniau. Prieš tai sakiau mentą. Bet čia kinas buvo. Iškirpsi. Kinai tai mentai. Iškirpsi. Ne, čia nieko nekirpsi. Gerai. Paskutinis klausimas visiems yra vienodas. Įsivaizduok situaciją, tu stovi didelėje aikštėje, krūva, minė žmonių, didžiulė, žinai. Visi atsisukia į tave, žiūri ir dar begalė daug kamerų, kurios irgi filmuoja tave ir gyvai transliuoja kiekvienam pasaulio žmogui. Tavo ta akimirka. Ir tau sako kažką pasakyti. Ką tu pasakytum tiem žmonėm? Jeigu ieškočiau naudos savo, ar ne?
Aš jokių sąlygų neduodu. Tik vienas pasaulio žmogus dabar gali išgirsti, ką tu jam pasakytum. Būkit savimi, nebijokit klyst ir siekit savo tikslų. Svajokit. Ir svajonės pildas. Atsargiai svajokit. Paprastai. Klausyk, Pauliau, tikrai linkiu, kad viskas pas tave būtų gerai. Ir dabar kreipiuosi visus žiūrovus, subscriberius, tavo, mano, nesvarbu. Dabar padarom taip, Hebra. Jeigu Paulius vėl kažką Instagram'e pridaro, vėl nesąmonė užsienėje, mes iš karto jam numetam į privatą. Instagram'e, Facebook'e iš karto primetam šitą video, nes jis sakė, kad viskas, jau ramu, viską gyventi. Sutarėm? Sutarta. Cool. Like, subscribe. Tikrai noriu tave pamatyti, nežinau, po savaitės, po dviejų, kur nors Vingio parke, žinai, su tavo žmona, su vežimėliu, kur tu su visa šeima, žinai, ir toks išsišėpęs, laimingas ir nusispėlis, žinai, kas ačiū ten, su lambo, ne lambo, kiek ten pinigų dar. Kažką. Ačiū tau. Pasistengsiu, kad taip ir būtų. Labas, jeigu tave lygiai taip pat, kaip ir mane užknysų vien tik tai teoriniai seminarai ir tu norėtum praktinių žinių, tai reiškia, šita informacija yra skirta būtent tau. Spalio 13-14 dienomis Litexpo rūmuose aš organizuoju 2 dienų praktinės dirbtuvės, workshopą Business Accelerator 2018. 2 dienos, 9 lektoriai, maksimum naudos. Visa informacija bax.lt. Spalio 13-14. Vilnius. Litexpo rūmai. 2 dienų didžiausia verslo konferencija. Business Accelerator 2018. 2 dienos. 9 lektoriai. Savo srities profesionalai. Tik praktinės žinios. Tu negali to praleisti. Visa informacija bax.lt.